Sveiki! Šiandien pasigaminsime kalėdinę dekoraciją žvaigždę. Mums reikės 8 balto kartono lapų, 2 lapų aukso spalvos ir 1 lapo sidabro spalvos. Galima daryti nebūtinai iš kartono, galima daryti ir iš paprasto spalvoto popieriaus. Mes turėsime išsikirpti kvadratus. Tai iš baltų lapų išsikirpsime štai tokius kvadratus. Tai bus 21 ant 21 cm. Tiesiog kiek pločio lapo, tiek imam ilgį. Iš auksinių, aukso spalvos lapų išsikirpsime štai tokius kvadratėlius, 10 ant 10, o iš sidabro spalvos va tokius 5 ant 5 cm. Taip, o dabar susilankstysime. Lenkiame įstrižai. Taip, tada lenkiame iš viršaus. Va tokį trikampį, va vieną tokį sparnelį. Taip, kadangi lankstome iš kartono, tai lenkimo linijas užfiksuokim. Vidurinės lenkimo linijos nereikia fiksuoti, o kitas užfiksuosim. Ir lygiai taip pat sparnelis dar vienas iš apačios. Taip, va, gavom tokį kaip vokelį. Dabar lenkiam iš viršaus, palei va šitą liniją. Va, toks dar vienas trikampis. Štai. Užfiksuojam. Taip, dabar apverčiam. Va, toks gavosi dar vienas mums trikampis. Dabar apverčiam. Ir va čia yra kampas vienas ir kampas kitas. Tai mes dabar turėsim taip per šituos kampus užlenkti. Va taip įstrižai. Taip. Užlenkiam. Ir va šitą kur irgi užlenkiam. Va gaunasi. Gaunasi va štai tokia, šita pusė va tokia detalė, šitoje pusėje va tokia. Ir va susilankstome 8, va čia jau mano yra sulankstyta, va mes susilankstėme 8 tokias detalės. Nu, tokias 8 detalės. Ir dabar mes jas sujungsime. Nereiks nei klijų, nieko, tiesiog sudėsime. Va, atlenkiame. Va, šitą trikampėlį reikia atlenkti. Irgi. Kita detalė irgi ta pačia pusė, va, su šituo trikampėliu. Ir va, taip paimam, įkišam. Va, mato šitas trikampis. Jisai atsirėmė į lenkimo liniją. Ir va, šitą trikampėlį užlenkiame. Ir va šitaip sujungsime visas 8 detalės.
šitas kampelis atsirinkė truputėlį ir pabėgo. Taip, va šitą detalę, o paskutinę irgi mes turime, va tik pažiūrėkim, kad va čia neatsilenktų, nes tada pabėgs jinai mums. O paskutinė irgi įdedame ir užlenkiame. Štai, turime vieną žvaigždę. Lygiai taip pat susilankstysime iš aukso spalvos, irgi 8 kvadratėliai. Pasidarysime 8 detales. Lygiai renkiame įstrižai. Iš viršaus. Dar kartelį iš apačios. Lenkimo linijas užfiksuojam. Tada dar vienas trikampėlis iš viršaus. Nes jeigu lenkimo linijų neužfiksuosi, tai kartonas yra kietas, jinai skirsis tos detalės, nesilaikys. Apverčiam ir lenkiam įstrižai. Per kampus. Taip, pagavom tokias detalės. Vėl 8. Ir lygiai taip pat, kaip jungiam baltas, taip sujungsime ir šitas aukso spalvos. Atlenkiam, kišam ir užfiksuojam. Atlenkiam. Ir šitą detalę užfiksuoja, kad jinai nepabėgtų. Ir paskutinės dvi sujungiam. Gavome auksinę, truputėlį mažesnę žvaigždę. Na ir liko paskutinė, sidabrinė, pati mažiausia. Na, čia jau tiesiog paimam į rankas, sulenkiam per pusę. Tada pasidedam truputį, gal netgi prilaikom pirštu, kad tas smailas kampas pasidarytų. Apačioj lygiai taip pat. Užfiksuojam. Va matot, jeigu neužfiksuota, jie keliasi, tada nesilaiko. Na va, ir dar viena mažytė sidabrinė žvaigždelė. Taip, tai dabar turime mes tokias 3 atskiras žvaigždės. Galima jas naudoti atskirai kabinti kaip dekoracijas. Mažytės galima kabinti kaip žaisliuką ant eglutės. Bet galim visas šitas 3 žvaigždėlės sujungti į vieną. Tai reikės, tada mums reikės klijų. Taip, pasižiūrim, kad tie mums pigliukai panašiai. Geriausia, va, spigliukus, va, šitas taikyti, va, tuos sujungimus. Tada jie gražiai vienodai ir patepam klijais.
stengiamės pataikyti ir šitos. Paspaudžiam. Jeigu klijuojat skistais klyjais, tai tada truputėlį reikėtų ukterėti, kol jie šiek tiek pradžius. Ir va šitą irgi taip pat į va šituos sujungimus klyjuosi. Mūsų žvaigždelė baigta. Galima pasidaryti ne vieną, keletą ir pasipuošti namus.